Tai treneri, kokios mintys apie rytojus mačą su Gruzija, jau pagaliau galim konkrečiau apie varžovą turbūt kalbėti, ne apie užkulisinius tos visus reikalus. Varžovą, manau, ir jūs labai gerai žinot, ir mes gerai žinom, ir tai yra tikrai labai solidi komanda ir labai patyrusi komanda. Aišku, jų tas yra didžiausia, manau, persvara yra ta prieš ir visas kitas komandas, galima sakyti, yra tai, kad jie yra ilgą laiką žaidžianti kartu komandą. Ir kad jų žaidimas komandėlis tikrai atrodo gerai. Tikrai yra, šiuo metu ypač yra gera forma. Turbūt būtų galima išskirti jų priekinę liniją, ne? Dabar ypač prisidės Zaza lyginant su draugiškom rungtynių. Jie, manau, kiekvienoj pozicijoj, ypač startinis penketas, jie yra labai, labai aukšto lygio žaidėjai ir tikrai turi patirties aukščiausio lygio, kad labai gera komanda. Galima tikėtis, kad Donatas Motiejūnas rytoj išbėgs į aikštę? Pagal tą planą važiuoja jisai į oro uostą ir turi atskristi ir iki rungtynių turi būti čia. Žiūrėsim. Nepakišėm kojas, vis tiek tų treniruočių stoka, gal ir iš fizinio pasirengimo pusės gali būti problema. Manau, pirmiausiai jūs gal palikit ramybėje ir jį, ir komandą, ir jūs neskubėkite teisti. Jisai išvažiavo ne pasibūti, o išvažiavo jo draugė laukęs ir į gimdymą išvažiavo. Jeigu jūs nežinote, gal situacijos, gal neskubėkite teisti. Vieno prašau. O komanda yra ruošime žaisti be jo, jisai bus, mes žinom, ką jisai jau gali padaryti ir tikrai jisai duos, ką reikės. Galbūt vertinant, kaip čempionatai bėgiai, galbūt ir reikėtų nerizikuoti, vis tiek traumų rizika padidėja po tokios kelionės. Žiūrėsim pagal situaciją. Čia žiūrėsim pagal situaciją ir kalbėjom, pirmiausiai galima bus galvoti, jeigu jisai bus, tai galėsim galvoti, kad pirmiausia reikia sulaukti. Bet turbūt jis būtų geras ginklas, ar ne, nes bent jau draugiškas rungtynėse patrodo, kad su Šengelė, tai jis geriausiai sustvarkė bent jau gynybų. Tikrai taip. Kalbėjote apie įtaką jam asmeniškai, o kokia įtaka komandai, kad jo nėra? Treniruočių procesus, sakykime taip. Žino, čia yra šeimininiai reikalai, kurių mes negalime kontroliuoti. Tai yra jo šeimos reikalai, laukia pirmagimio ir išvažiavo į gimdymą, dar kartą pasikartosiu. Ir jisai susilaukė sūnaus, tai kad, gal palikim jį ramybėje ir duokim tos biškį truputį to pozityvesnio, to kažkokios, tai, nežinau, energijos ar ko jam, nes jam to reikia. Neskubėkim smerkti. Ar ta situacija, tas išvykimas buvo anksčiau planuotas, ar tai buvo paskutinės minutės? Ne, tai buvo planuota, tai buvo anksčiau kalbėta ir buvo tai žinota.